Viskas, atostogėlės baigėsi. Esi jau kaip jau pabaigti kelionį. Ale? Ta prasme, kokias 2 dienų? Nu? Ne, aš maždaug po vieną laisvadienį kartį savaitę ėmu. Kartį savaitę. Tai dabar kokias 7 dienas minsiu. Aišku, dar priklausomai nuo lokacijos, žinai. Aha. Ar yra lankytinų vietų, ar nėra? Nes, atrodo, French Joseph visai nieko. Pailų haiku yra. Aha. Tai va, bus vienas haikas tau, kai būsi. Tai dabar artimiausias, tai laukia šitas Rose Peak. Ai, taip. Varysi, eisi viršų? Jo. Viskas tvarkingai. Atrodo tiek, kaip daiktų daug turi, kaip išsiemi viską. Tavo jinai sakė, kad kambariokė to, kaip čia viskas telpa. Kaip čia viskas... Tai ką, žinau čia. Ir tai čia tos tašės pustuštės be maisto dabar. Va. MSR'as? Aha. Tai va. Nu vis tiek sveria. Sveria kažkiek, jo. Bet čia jau su visais tais papildomais dalykais. Jo. Svorį prideda. Nu, supratau. Nu ką, sėkmytės, gerai. Būk saugus. Laikysios. Nu ir pasimatysim jau, kaip pabaigsi viską. Nu bandysim tada rugpjūtį tą daryti 10 valandų. Bet bus nieko jau čia per visą treilą. Turbūt, rugpjūtį. Bus. Paskutinis žiemos mėnesis. Jo, būna tokių. Telefoniukas. Good. Viską pasikrovau, sudžiavinau. Gerai. Ką? Tada. Jo. Atsiųsiu kokių fotkių. Davai, to drono. Drono? Kurio? Dabar, kur skraidė? Glenorkiai. A, Glenorkiai. Nu, ir tada fotkių. Visur. Kažką pašaudysiu. Ir parašyk, ar yra uodų. Nu jo, kai hasą pasieksiu. Bet aš jau hasą pasieksiu iš kokių 3-4 dienų. Nes tas haikas vien sudegins man pusdienį. Pusdienį, tikrai. Jo. Mano kolega pravažia. Mato, kaip gydai su. Jo, gydai. Ką, taip gerai va, tada. Nusėkmyti ant ryšio. Tada. Gerai. Nu, čiau. Na, laimingai, ate. Nu, fainai, čia nais manim labai pasirūpino, rodė nemažai vietų jinga, smagu. Tai jo, kadangi iš tiesų liko dar tų tokių vietų nepadarytų ir neįgyvendintų tas kalnas, paskui tas ilgasis haikas 10 valandų, paskui fergburgeris neparagautas, tas vadinamas skaniausių burgerių pasaulyje. Tai kadangi aš užsibaigsiu kelionę dar tikrai prieš man atskrinant į Lietuvą, tai sakėm, kad sako atskrisk, pasidarysim va šitus va dar papildomus turus aplink Vinstauną. Nu sako, okei, čia nais porą valandų skrydis iš Oklando į Jake Vinstauną, tai why not keliom dienelėm, kad jau tikrai būtų užsipildžius čeklistą ir paskui nesigailėti, kad liko dalykai nepadaryti. Tai va, o dabar, nu ką, geras oras, +6 laipsniai. Kalnai atsivėrė. Sakė, kad šitie kalnai yra, jei neklystų, pirmoje serijoje Game of Thrones serialo pirmoje serijoje, jei neklystų. Tai aš iš jo nematęs asmeniškai, čia kas žiūri ir žino, tai gal labiau jiems asocijuojasi šitą kalnų sieną, bet atrodo tikrai įspūdingai. Tas vyrukas, kuris gulėjo ant žemės, yra vienintelis benamis visame Kvinstone. Ir čia žmonės šneka, kad jisai turėjo žmoną ir tiesiog vieną dieną ėmė, viską paliko ir dabar
jam kažkas yra ir jis visą laiką suka tą ratą aplink tą pušelę. Jau Inga sakė, jinai kiek jau čia 5 metai, tai visus tos 5 metus jinai ir mato jį sukantį tą ratą aplink tą pušelę. Vakare kažkur dinksta, baigėsi darbo valandos, išeina kažkur, paskui ryte vėl čia ateina ir vaikšta. Tai sakė, o čia vietiniai bandė jam ir pagelbėti, ir pasiūlyti kambarį nemokamai, dar kažką jisai tiesiog nešneka ir o taip jau gyvena daug metų. Tai sako, jisai arba vaikšto aplink tą eglutę, arba miega ant savo maišų. Tai va dabar aš užgaužiau jį, kai jisai miega. Nu ką, viskas, paliekam Kingstoną. Gal dar nesu visam, bet dabar keliausim į miestelį, kur anksčiau buvo ypatingai kasamas auksas, ieškamas auksas per aukso karštligį. Čia apie gerą valandą kelio, netoli, paskui važiuosim link Vanakos miestą. Forever be in this moment, forever be. Štai ir Arrowtown. Geras miestelis, kuris suklestėjo esant aukso karštligiai. Tai dabar toksai labai turistinis. Viskas, kas buvo po senovai pastatyta, dabar patapė suvenyrų parduotuvėlėmis, užkantinėmis. Ir jo, funny. Čia pasižymėjęs vieną tašką. Gold shop, va, jeigu norit auksą nusipirkti, juvelyrikos, mielai prašom. ...1862-aisiais Jackas Tava, tiesiog vietinis vyrukas, rado aukso, nu, tiesiog tekančiame upelį, žinais, upėje. Ir per metus laiko šitą vietą jau ieškojo aukso su tomis keptuvėmis srovėje upės apie 1500 žmonių. Ir va, taip pat atsirado Arrowtownas šitą va. Tokia bendrovinė, kaimelis, miestelis. Ir paskui faktas, žmonės migravo ir ieškojo dar geresnių vietų, kur galima to aukso rasti, kurio daugiau yra. Ir iš tiesų visą šitą vietovę perėmė kinai, Chinese. Ir tada jie čionais irgi toliau tęsė aukso tas paieškas. Ir jie gyvendavo štai va tokiuose akmeniniuose namukuose. Ir iki pat dabar čionais labai populiarus miestelis tarp kiniečių. Einu pasižiūrėti iki upės, kaip ten atrodo. Štai va toksai upelis. Sanitidukas. Ir net galima šitam miestelį išsinomuotą tą keptuvę, ar kaip tenai vadinasi, per kurią sijoja tą gruntą ir atsijoja tą auksą. Galima ir ta prasme pasimti mokymus, kad parodytų, kaip tą daryti ir panašiai. Nėra labai brangu, bet jie žiemai užsidarė. Tai jo, čionais prasidėjo viena didžiausia iš tiesų aukso karštligių, nes pasirodo tas Jackas vietinis, tai jisai juos čionais, kaip supratau, atvedė dvi grupės kalnakasių. Ir nedidelės, kaip supratau. Ir per dvi savaitės viena grupė surinko, grinai atsijavo iš upės 37 kg aukso, o kita grupė 18 kg per dvi savaitės aukso. Ir esmė tame, kad tai jie laikė dideliai paslapty, kad kiti kalnakasiai nesužinotų, kuri čia nais vieta,
kad, nu, jiems liktų visas tas auksas ir vis tiek tai yra, nu, sąlyginai ribotas kiekis. Aišku, tai nėra, kad per savaitę viską išgrybstys, tai daugiau labiau metams ar dešimtmečiams visą tai yra. Tie kiekiai tokie. Ir paskui galiausiai vis tiek kažkas atsekė iš kalnakasių ir galiausiai, va, kaip čionais ir sakiau, apie 1500 kalnakasių jau darbavosi ir ieškojo aukso. Ir daug jo čionais ir rado. Tai pradžiai būdavo jų tos trobelės prie pat upės, bet vis nuneždavo tai potviniai, tai uraganai, tai paskui pradėjo miestelis keltis truputį aukščiau nuo upės. Ir po maždaug 10 metų jau buvo beveik karštligė čionais pasitraukusi ir didžioji dalis turbūt lengvai pasiekiamas auksas, kaip rašoma, buvo jau visas išrinktas, beliko jau sudėtingesni būdai ir panašiai. Na, tai priklauso iš tiesų nuo uolienų, kaip čionais jie susiformavę, tie kalnai ir visos uolienos papačiai ir yra iš tiesų du būdai, arba kaip Amerikoje, ar šitoje vietoje, kai upėse tiesiog išplaunamas tas auksas, arba kasimas. Va, kur buvo tenais tame aukso miestelyje, kur ta kasykla yra didžiulė, tai tiesiog kasa uolieną ir iš jos išgauna auksą. Tai yra iš tiesų du būdai ir tas vienas brangesnis. Atsijoti auksą iš grunto yra kur kas paprasčiau, pigiau. Tai va, tokie buvo tie gudus laikai prieš 150 metų maždaug. Jo, tik neužfiksavau, vat, ar grupė tų kalnakasių per 2 savaitės tos 37 kg išsijojo iš upės ar vienas žmogus. Bet čionais gaunasi blembačkai per dieną daugiau nei 1,5 kg aukso. Tikro. Tai 999 praba. Turbūt, kad grupė žmonių. Kosmosas. Kiekiai nežmoniški. Nu, ne veltui čia, nes visi taip suplūdo, kad buvo sausakimša. Geras vaizdas, po truputį puškuoju, bet vaizdai irgi tokie atsiveria gražus su saulėlydžiu. Sakė, kad nuo birželio 17 ar nuo kada pradės jau dienos ilgėti. Nu tai va, mažiau negu mėnesis liko ir tada jau bus galima skaičiuoti minutės į priekį. Jo, kada vėl gal truputį bus ilgesnės dienos. Mūsų dienos pradeda ilgėti nuo kalėdų. Čia nuo maždaug birželio antros pusės, kaip sakė. Tai dar biškį reikės palaukti. Paskui žiūrėsim. Aišku, dabar kuo šiauriau, to dienos irgi ilgesnės. Truputį bus. Ir to pačiu truputį šilčiau, nes tolstam nuo Antarktidos. Pasaka. Ir mūsų realis, jokio vėjuko, tada prasidės downhillas link Vanakos. Huh.
Čia buvo bum. Авария. Фух. Да, бишки лихо, 5 километров. Кальнюка. Фух. Вот рода сискас. Че вершусь. А че обжулгал сикштеры. Fainai, fainai. Geras vaizdas. Tenais tolumoj. Prie žiūriuko Kvinstonas. Mirga marga. Ką reikia leistis nuo kalno, nes turbūt čia naktelė būtų vėsoka. Nors man atrodo čia stovyklaut kaip ir galima. O, geras, rašo, kad šitas kelias, kuris yra 1076 metrų virš jūros lygio, yra pats aukščiausias kelias, išasfaltuotas kelias, tas perėja šitą va, aukščiausią visoje Zelandijoje. Geras. Nėra labai aukštai, kilometro aukštis. 60 metais buvo pirmasis praėjimas su Ovim. Žodžiu, toksai ožių takas, o paskui jau šiam antri, šiam treti, 1.8 šiam treti, kai ten prasidėjo Gold Rush'as, čia prasidėjo visi su auksu, pradėjo vaikščioti kasikai, tai išplito tas takas, bet tik tais 2000 metais, kas buvo 24 metai atgal. Aš pradėjau eiti pirmą klasę 2000-aisiais, buvo pagaliau šitas kelias išasfaltuotas. Tai patys matot, kiek dar, sakykime, besivystanti Zelandija yra. Dar kai kuriems keliams net 30 metų nėra. Kur atrodo tokie jau visiškai turistiniai populiarūs, bet vat, dar vystosi. Gerai, ką bandau važiuoti nuo kalno žemyn. Žemyn, žemyn, eime su manim. You should be ready to stumble. You know what they say, 자신감이 없니? 왜 당당하게 살지를 못해? Keep walking your way, don't look back. 너만의 길이야. Even when you fall, don't look back. 사실은 말이야. Nobody knows. 6 vakaro jau žvaigždės matosi. Nu jo. Realiai, kad saugiai ir maloniai sustoti reikėjo pusė 6. Reik pusė 6 stoti, nes per tams. Nėra labai malonu, plus temperatūra 0,2. Bet dar liko 5 km iki Kardonos. Toksai miestelis, gal bus ten neryšys. Dabar tai visiškai ryšio varau. Bet visą laiką žemyn, tai minti net nereikia, tai iš tiesų truputį šalu, nes tiesiog sėdi ir savo skuodį žemyn. Nu, kai dar biškį palikim, reikės kažkur lyst. O, kažkokia civilizacija. Ryšys atsirado, liuks. Pagal mepsus galima čia vienai vietai nusukti prie upelio. Kaip ir galimybė rasti permiegot. Biškį temperatūra pakilo, plus vienas jau, realiai Bahamai. Nu va, pavyko puikiai vietą rasti. Prie upelio, mėnuliukas, staliukas yra, net laužavietė. Supynės, kaip jau buvo filme. Nu, šiaip ir Earthmate'as nesuklydo, nes vat įrodė, kad yra palapinytė, stovyklavietė. Tai beveik ta pati vieta, kur ir atvažiavau. Tai visai neblogai. Pasižiūrėjau, kad miestelį yra truputį kavinukių dar dirbančių. Galvo, gal nuliek pasišildyti. Biškai rankos aplėdėjo nuo to downhill'o.
kai varai viršų, tai gerai, šyla kūnas, bet kai leidėsi dar ant nulio laipsnio, tai lemačkė, tai nėra labai kaifo daug. Nes čia tai super, galėsiu nusimesti bet kur palapinę. Aš galėčiau laužiuką kurt, bet lemo, ką žinau. Čia šalia miestelis, nenoriu, kad paskui čia pradėtų kabinėtis į čia. Su laužais jie gan jautrus. Faina bečiukė. Jauki. Žydinukas yra. Šiaip visai užimta. Tik tai savo vienas kambariukas likęs laisvas. O taip tai pakankamai viskas užimta. Dar tenais keli kambariai. Šilmelė truputį nuo laužiuko. Taip jauki. Senovinis toksai. Su porcelianu. Senom nuotraukom, paveikslais. Biškį pasišildysiu, kadangi prie pat miegosiu. Vietovė patinka, tai čia 2 minutės. O dar sakė, dirbs porą bent valandų, čia nais kabinukė. Dar nėra vėlų, va tas ir nervina iš tiesų, kad ta prasme, šeštą jau sutemsta už žvaigždės matai. 6:30 visiška klina tamsa. Ir jau nebejauti skirtumo tarp 6:30 ir tarkim kokią 11:30. Visiškai tas pats jausmas. Tai dar net 7:30 nėra. Tai jaučiu, gal pasimsiu kompą. Gerai šilau bariukį. Žiauri faina vieta. Sudarinėjau. Paskutinis išėjau. Toks čia antikvarinis dar stovi egzempliorius. Ir viskas šala, viskas. Blizga, minusiukas. Tai lėkiu greičiau į vietą išstatyti palapinę, kol dar pats išėlės nuo laužiuko. Blamba, ta taktikėlė su židinuku, tai neblogai. Savo šiltai pasistačiau, šiltai lindau. Dabar laukia bus minusas, manau, bet palapiniai taip pašils, keli laipsniai plius. Dabar 2,5 plius. Pusė velnių. Gyven galima. Pasižiūrėjau pakrantėje, kai pasieksiu, kiek čia nais rytoj, pasiekiu medį, tada kopiu iki kalno. Tai ten užtruks, turbūt, nu, žodžiu, sudeginsiu dieną ir tada dar, žodžiu, už 2 gerų dienų. Pasieksiu hasą, pasieksiu vakarinę pakrantę. Taip ten plius 12. Va tai va. Tik reikės tokį lankelį padaryti ir viskas prie vandenyno ir šilta. Ir kiek pažiūrėjau, vėjukas pakankamai iš pietų pučia nuo Antarktidos. Tai daugiau mažiau man bus į nugarą. Tai būsiu greitesnis ir gal visai smagiai judėsis į priekį. Tai jo, nu, žiūrėsim. Čia gamta neprognozuojama. Tai lyja, tai sninga, tai šilta, tai šalta. Žodžiu, Zelandijos ruduo eina į pabaigą. Prasidės toj žiema. Tai va, ką, smagu buvo, pasinga, palsėjau, viską išsičiuvinau, viskas. Super, super. Ir jo, dar gal tikiuosi, va, Queenstown pavyks išvysti. Fainas miestas, toks jaukus gan. Ir rytoj jo, kopsim, tikiuosi, viršūnę. Žiūrėsim čia, kaip su orais, bet manau, kad pavyks. Ačiū, kad buvot, iki rytojus. Whispers in my head, what you gonna do?